Ar nevertėtų svarstyti klausimą dėl naktinių taikiklių, galbūt duslintuvų leidimo civilinėje apyvartoje? Na, iš tikrųjų šis klausimas keliamas medžiotojų, keliamas tų žmonių, kurie susirūpinę šalies saugumu, tačiau atkreipi dėmesį. Ir iš visų karų patirties. Pirmiausia, turi būti parengta kariuomenė ir mes esam numatę įgyvendinti modernaus kario koncepciją, kad kiekvienas karys, turintis ginklą, tarnaujantis Lietuvos kariuomenėje, pakviestas Lietuvos kariuomenė, mobilizuotas, jis turėtų ginklą su optika, turėtų galimybės naudotis naktinio matymo įrenginiais, termovizoriais, tai yra būtų visapusiškai pasiruošęs, nes mes matome Ukrainoje karo metu, kad tokios technikos, tokio parengtumo labai reikia. Ir nuolat iš visų mūsų prašo naktinio matymo prietaisų, optikos, termovizorių, nes tai leidžia galimybę kariauti bet kokiomis sąlygomis.